viskas, ko reikia, pasimkit kortą. Visą malką. Pasimkit. Nu ką, žinai. Va, 9 pas mane neskaityti elektroniniai laiškai. Nu tai 9 kortas. Atsitupuojam. 9 kortas, bet kokias. Dzin. Išmaišom. Kaip tik norim. Tada įsiskleidžiam prie save veduoklę. Tai viskas, ką reikia įsidėmėti, jum trečią kortą iš kairės. Mano atveju širdžių 10. Tai jūs nekreipkite dabar dėmesio į širdžių 10, tiesiog kokia korta yra jūsų trečiai iš kairės, tą ir įsidėmėkit. Dabar suskleidę kortas, išdėkit ant stalo po vieną, tokią kokią yra jūsų vertė. Ta prasme, kokią kortą. Nu, tarkim, 10, tai būtų maždaug taip. D, E, Š, I, M, T. 10. Jeigu ten būtų bartukas, ar valetas, kaip jums patogiau galite vardinti. B, A, R, T, U, K, A, S. Ar valetas, V, A, L, E, T, S. Ar ten dama, D, A, M, A. Ir kas lieka, uždėkite ant viršaus. Ten jeigu draug tipo lieka kortų, tai tada, nu, mažą kortų, tai vėl iš naujo dėkit ir tada kas lieka, užmėskite ant viršaus. Kadangi tai antras eksperimentas, ant stalo vėl nuo visos krūvelės dėkit vieną, du, dvi kortas. Ir visas likusias uždėkit ant viršaus. Kartą rūšį pasakykit, tai yra išdėliokit. Nu, tarkim, pas mane buvo širdys, tai Š, I, R, D, I, S. Ir visas užmėtų viršaus. Būgnai, tai būgnai. Ir visas likusios kryžiai, dinai ar pikai, nesvarbu. Ir dabar idėja ta, svarbiausia, kad ir kaip bandytumėt pagrįsti tai matematišku ar kokiu tai principu, jūs galite įvardinti kaip tik tai nori. 10, nu tarkim mano pavyzdžiu. Arba jeigu pas jūs būtų bartukas, tai bartukas, valetas, ponaitis, galite įvardinti kaip tik tai norit, karalius, kingas, king angliškai galite išdėti kortas. Tai yra, ir kiekvieno korta yra skirtinga. Ir kur jūsų korta yra, neaišku. Bet viso triuko rezumė dabar. Antras žodis, magas, esu aš. Paimkite vieną, M, A, G, A, S, magas, S. Atverskit ir pažiūrėkit, ar tai jūsų korta.